Labas. Sveiki. Kur esi? Taigi, mes esame Katmandu, Nepalo sostinėje. Žmonės labai įdomus, visi tokie gražus. Dabar sėdime ant šventiklėlės. Čia yra dažna jaunimo pasisėdėjimo vieta, taigi mes čia sėdime kartu su jaunais nepaliečiais ir brūkšnojame čiajų. Čiajų. Vietinę arbatą. O kokius kalnus važiuosi? Himalajų kalnai, vadinasi Lang Tang nacionalinis parkas. Tenais eisim į aukštus kalnus ir matysim dar aukštesnius kalnus, panašius į Everestą. Pirksim dabar daržovių pas babutės ir eisim dar pirkti kepurių ir pirštinių. Nes ten labai šalta. Dar nuomosimės mėgmaišys ir striukės. Labai informatyvo. Iki.